Tiesiog kalbu dabar jums prieš išvažiuodama į Lietuvą, praleidus čia savaitę laiko Maltoj. Tikrai puikaus, nuostabaus laiko. Visų pirma, šilti žmonės, kurie sutiko ir tą šilumą jauti vos išlipęs oro uoste ir nenusivili visos savaitės laikotarpį. Į Maltą atvažiavau kaip piligrimė su žmonėm, kurie čia atvažiavo pasisemti, kaip visi mes pasidalime kalbėjom, pasikrauti. Tiesiog pabūti su savim, pabūti vieni su kitais, pasimelsti. Važiuoti kaip piligrimui į Maltą yra nuostabu, nes šalis, kur kiekviename kampelyje, kiekvienoj gatveliai matai katalikybės ženklus ir tai nėra tik tai puošmenos. Žmonės čia gyvena tikėjimu, jisai yra labai gilus, labai senas, Švento Pauliaus atneštas į šitą salą ir mes patys, aišku, visą laiką važiuojame į tokias vietas, kad pasisemti, pagilinti savo tikėjimą, taip kad Malta yra puiki vieta. Puiki vieta, nes tą tikėjimą sustiprina ne tik tai šalia esantis žmonės giliai tikintis, bet ir aplinka, kur prieš šimtmečius, prieš 2000 metų prasidėjo, buvo pasėta krikščionybės, katalikybės sėkla ir visos tos vietos yra išlikusios, išsaugotos, mes jose lankomės, mes jose meldžiamės. Na ir baigdama noriu pasakyti tiems, kurie ne kaip piligrimai čia atvažiuotų, tiesiog kaip turistai, pažinti šalį, pabūti šitoje nuostabioj šaly, kur tikrai yra ramybės uostas. Ramybės uostas. Tiesiog kažkas tai išsijungia, kai čia išlipi, tu pamiršti savo rūpesčius, tu žinai, kad laikas yra tik tai čia ir dabar ir džiaugiesi tuo laiku. Užtenka jau.